pasimokykime ritmą trijų ketvirtinių konkretų, bet labiau išryškindami. Jeigu grosiu taip, ritmas bus toks lengvesnis, bet jeigu aš noriu išryškinti, aš užgaunu ir užgesinu stygas į gamą. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Užgavau, nutildžiau. Tos mikropauzės leidžia labiau išryškinti trijų ketvirtinių ritmą ir užveda tokį valso siubavimą.